knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje. Tikriausiai, kai pradedate jau groti akordus arpedžio, rinkdami per stygas, vienas iš pirmųjų būdų, kuris būna, tai toks 3/4 ritmui priklausantis ritmas, kada mes užgaunam stygas nuo viršaus, nuo boso, nusileidžiam žemyn ir pakilom aukštyn. Pas mus gaunasi 6 garsai, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 iš 2 dalin, 3/4. Paprašiau, kad jums supras būtų vadinamas valso ritmas, nors nebūtinai mes turim šokti valsą arba labai stipriai jaučiasi tas pulsacijas. Dažnai dabar mes šitą ritmą pradedam mokytis grodami Širano dainas. Arba aleliuja. Keliamas plačių kelių, kur eina daugelis tautų. Aš mokiausi šitą arpedžio grodamas Trakų pilį. Pelysiais ir kerpėm apaugus aukštai. Jis yra gražus, standartinis, nesudėtingas. Padeda mums atidirbti dešinės rankos pastatymą, kada mes turim 3 pirštus ant 3 stygų. Nykščių priklauso bosai. Bet šį kartą noriu truputį paturbinti šitą ritmą, pridedant vieno garso ir skambesys bus truputį kitoks. Truputį suduos lengvumo tokio, paryškins valsio ritmą. Nori groti gitarą, atsisiųsk programėlę gitarija. Nuoroda apačioje. Jeigu norite išmokti groti gitarą ar patobulinti savo jau turimą žinias, daugiau informacijos ir plačiau, spauskite ir žiūrėkite nuorodą apačioje. Jeigu kažkas prisimenat, kaip originalė skamba Trakų pilis, tai ten naudojamas toks braukimo būdas. Dešinė ranka grojama su brauktuku, štai aš dabar tik imituoju. Taigi, grojant su klasikinį ypatingai gitarą, šitas užgavimo būdas arpedžio ir imituoja panašų skambesį. Kas čia bus keisto, kad su nykščiu mes turėsim užgauti 2 stygas iš eilės. Taigi, nykštys turės daugiau darbo ir pirmiausia, reikėtų padaryti tokį pratimą su nykščiu. 1, 2, 1, 2. Kada užgauname artimai esančias stygas, yra paprasčiau šiek tiek. Bet, pavyzdžiui, aš dabar grosiu G akordą ir peršoksiu nuo 6 stygos iki 4. Čia jau bus truputį daugiau darbo. Tiksliai pataikyti su nykščiu, peršokti tą 5 stygą. Aišku, aš galiu neperšokinėti užgauti 5 stygą. Man, pavyzdžiui, šiuo atveju gražiau, kaip skamba 4. M akordą dabar užgavau irgi 6 ir 4. Todėl siūlau mokantis šitą ritmą išdalinti 2 dalis. Pirmiausia, užgauti šitą naują šiek tiek dalį. Kada užgaunam 2 bosus, ritmiškai gaunasi ilgesnė nata, 8, paskui 2/16, bosas ir 3, ir vėl 8. Atsiūlau pirmą dalį išmokti su bosu ir užgauti. Šitas ritmas gali skambėti ir atskirai visai puikiai. Bet šį kartą mes jį mokome jungdami su standartiniu mūsų
3 ketvirtinių arpedžio. Taigi 1, 2 ir dabar užgaunam, kaip jau esame įpratę. 3, 4, 5, 6, 1, 2. Matot, per skaičių 2 aš užgaunu 2 stygas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Viens, du, trys, keturi, penki, šeši. Viens, du, trys, keturi, penki, šeši. Tam, tada, tam, tam, tada, tam. Šiek tiek gaunasi, kad mes išskiriam antrą stygą. Po dviejų greitų jis skamba šiek tiek liktai garsiau akcentuojami. Ir tai paryškina šitą ritmą. Suteikiam visiškai tokį naują skambesį. Gaunasi kaip tam tikra sinkopė, kada netakto pradžioje yra garsas skamba garsiau akcentuojamas. Taigi dar kartą, bosas, vėl nuo nykščio pradedam ir trečią stygą greičiau ir tada antrą, pirmą, antrą, trečią. Arba šokam per bosą, sakysim šiuo atveju nuo šeštos į ketvirtą. Turiu surinkęs G akordą. Turėdami šitą ritmą savo arsenale, manau tikrai surasti jam tinkamą vietą. Ir pagražinsite net jau tas standartinės grojamas dainas, kurias iki šiol grojot galbūt šitų paprastų arpedžio, kuris tikrai yra gražus ir kurį būtina mokėti. Nes tuo pačiu galima miksuoti šitus ritmus. Vieną kartą, pavyzdžiui, sugroju standartiškai, o kitą kartą jau. Tai aišku paįvairina, o kada mes įdėlšiam naujų spalvų, smegenys gauna daugiau darbo ir įdėmiau klausosi. Nes kada mes kartuom vieną ir tą patį ilgai, tai kartais tampa šiek tiek nuobodu ir mes patys nesuprantam, kodėl jau iki galo nedaklausom vienos ar kitos dainos ar kūrinio, kadangi tas pats per tą patį kartuojam. Taigi, kad ir nedaug įnešam kažko naujo, šiuo atveju vieną garsą. Geriau, skambės įvairiau ir klausytis bus tikrai smagiau. Siūlau pasimokyti, išbandyti, skirti šiek tiek laiko, tikiuosi nesigailėsite.